išeina Šventą Jurgį, tai eina tvartuose jau šeimininkai. Ir va, kur verbelį švento, va, jau verbničion šventytos, tai įsitraukia tų verbelį ir atmuša gyvolius, karves, arklius, o arklių tai didžiausia šventė datis. Arklių už tai, kad Šventas Jurgis jodinėja ant tokio žilo gero arklių. Mažose kaimo bažnytėlėse išlikusi kiaušinių aukojimo už gyvulių gerovę tradiciją.